Lerke şu an atrada. %90 tuzlu odayı taşıyor. Ай. Jeigu nori biznių, tai gali per tablą susižymėti. O jeigu nori pinigų daugiau, tai žiūrėk, paspaus tabą, paspaudį tabą. Ne, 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 matėjai, paspaudį tabą. Paspaus Saints Book. Ir asis, nu, tipo nušudimai, pirmą pasirink ir nušudyti šituos žmonės. Mes turime ir gausim dachoje pinigų, atrodo, už patį pirmą tą negrą duoda 15 štukų. Jo, jie duodė, bet juos sunku surasti, labai yra. Kai aš palauk, tai kur 15 tūkstančių kažkuris duoda, nes gavis visą. Na, jie tai netidarė dar. Vien žodžiu, buvau šitą. Palauk, tai iš kažkur 15 štukų jeigu duoda iš kažkokią operaciją. Palauk, ne, neįdomu. Neįdomu, neįdomu. Ai, jūs šituos challenge'is duoda. Pavyzdžiui, cars destroyed, jeigu 300 sunaikinė, tai va, už kur aš gavau 15 tūkstančių. Kur tu esi? Pana, tuoj. Tuoj, atvažiuosiu. Būk ten. Kvaily nėra liuotas, tu ne ten žiūri, aš jau žinau kurioje tu vietoj. Tu prie įplaukus ir ten yra toks eltelis, jo? Nu, eik iki galo tiltelio. Matai, ten yra for sale. Matai? Ai, nu, vien žodžiu, tai atvažiuosiu ir parodysiu. Aš... Ai, tu ne toj vietoj. Blėt, ne ten nuvažiau. Ne ten nuvažiau, kur va, prie misijos nuvažiau, palau. Ne. Gerai, aš einu nusipirksiu dalyką. Rimtai? Tai važiuojam tada prie... You really are the best. Kur čia ta fotka yra? Netoli tavęs esu, tai rasi. Ko čia stoja? Tai jį užmušiai, durniau to. Kiek kainavo tas biznis? Gerai, važiuom prie misijos. Aš turi gan ilgokai važiuos. Ką tu vietoj? Kur tu vietoj? Ką tu laukia? Aš jau atvažiavau, galvoju, jau laukia, tik dabar atrapoja. Taip ir galvojau, kad taip darys. Man nereikia tas vas. Bet pas mane.
Ir burnai kišas. Tai lipk į mašiną. The Saints appreciate your donation. Tai kur važiuojam? Tai kur važiuojam? O, patarį tą raudoną nesitrenk. Tave motorolėdės persikėja. Ar motociklas? Lašin. O, kaip išlėkė. Išlėkė pro langą. Pip, pip. Ai, kartuna. Dėte į stulpą. Čia, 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 jeigu važiuoji link tos pusės, aš nenustartęs GPS. Gerai, kur tu važiuoji, dabar reikia pažiūrėti. Kur tu važiuoji čia? Tai kur tu važiuoji, durniau to? Pala, pažiūrėsiu, ar mes misiją įvykdėme. Ne, nichuja, misijos jokios. Lėpk mašinam. Lėpk į mašiną. Va, va, matau gulėlą. Lėpk. Grįžiau, lėpk. Lėp karba patrenksiu. O, kokia gera mašinytė. Kur čia yra? Durnius, tik gal. Tave nešaudo. Tu ne taip. Ne, su to aiškiau ta. Nu, gal to dabar mentai. Yra upgradeint, o jeigu nori, kad pasikviestum kaip eini šiaip arba taip, tai Z paspaust raidį ir tada pasikvieti į mašinytį ir taip toliau. Bet neturi dar tos galimybės. Ką? Nu, nusipirkt, jie nedaug kainuoja, atrodo. Aš sakom šis. Dečiai kumpi. O, dvi kinės vienu kausuką. Tai ko tu su pistiku tik naudoji kulkas? Ne, įdomiau žaisti. Greičiau atrodo. O čia snaiperiai. Turi snaiperiai ar ne? Čia snaiperiai.
Nėra jau ką trint. O jo, šitas toras. Patariu bėgti už kampo slėptis, nes aš turiu tas rankas. Aš greit jį sudarosiu. Gerai, eik. Į granatą. Na, viskas. Baigėsi visi kietumai. O tai kur tu pasislėpėjai? Netyčia. Tu į kiaušus jam trenkėjai? Nu tai blėt, susiraitės sėdėjo. O čia reikės man atrodo ginklo. Ir daug. Palauk. Žiūrėk, ne, aš turiu geresnį variantą. Looks like the manager went home for the day. I'll get what I can off the computer. A, granatą prie savęs nusimečiau. Some people just can't fight. Kokį ginklą. O, shit. Taigi, apgint turė. Numečiu granatą. Viskas nebėra jau. A, dar yra pora. Tas flikas. O žiūrėk, snaiperis. Apa, tau dovanėlė vidin. O, įvydėm. 8 tūkstančius 9. Rimtai?